iš tikrųjų jau esame tokios, kad gal atsikeli, kažkas tai skauda, kažką tai jauti, o čia ateini, nu ir ką, užgroja muziką, pasitempi ir eini. Spalio viduryje aplankėme kelias vyresnio amžiaus žmonių šokių pamokas. Dalyvavome šokio studijos grupės Bruknės repeticijoje, šokio ir judesio užsiėmime senjorams Klaipėdoje, taip pat linijinių šokių grupės Olele močiutės pamokoje. Kartais kartu šokome, kartais stebėjome kelias šokėjas ir pakalbinome. Savo mintimis su mumis dalinosi Irena, Reda, Elena, Izolda, Reda, Laima, Virginija ir Violeta. Bandydamos suprasti, kaip mūsų įsivaizdavimas apie amžėjantį žmogų skiriasi nuo realybės, įspūdžiais ir patirtimis viso kūrybinio proceso metu dalinomės ir mes – Gerda, Mišel ir Emilija. Šiaip fani, aš labai atsimenu savo vaikystėje, kur apie savo močiutę, kai kalbi, galvoju, valandą prieš eina pas gydytoją ir skuba, ir susiruošia ir bėga ir atrodo, jinai tokia yra kaip žmogus ir tada matai, kaip keičiasi ir kad nebegali kažkaip savim pasirūpinti. Dabar irgi teko apsilankyti ir šokiuose su senjorais, vyresniais žmonėmis, kur pati dabar šoku ir buvo toks įdomus dalykas per repeticijas, kur jos ruošiasi tos senjorės pasirodymui, matuojasi pėdkelnes, žiūri, kaip priderinti batelius ir galvoji, čia irgi yra senatvės forma ir visai smagu atrodo, kad tu gali nenutraukti savo ten hobių. Nežinau, man tai galbūt yra dėl to svarbu daryti tokį darbą, kadangi mes nelabai atrodo galvojam daug apie tai. Tu galvoji, kad jo čia yra dalis senatvės, žinai, ir tu turi susitaikyti, ir kiekvienas žmogus turi susitaikyti vos, ne? Ar tu tikrai turi nejudėti ir sustoti judėti kažkada tik tai dėl to, nes tu sulaukiai savo ten, nežinau, 70 gimtadienį. Tai sakau, iš savo perspektyvos labai sunku suprasti ir kaip tas kūnas keičiasi, ir kaip tavo požiūris į judėjimą keičiasi. Bet ir šiaip santykis su amžėjančiu kūnu yra toks dalykas, kur nelabai įsivaizduoju, kaip tai atrodo ir kai dabar galbūt mums viskas dar gerai ir pajauti tą skausmą retai. Trauka, šokti, būti, klausytis muzikos, klausytis savo judesio, kažkur matyti užprogramuotą. Mūsų amžiui, tai čia pasaka yra. Atsigaunam čia, tikrai to laiko atrodo ir visokių rūpesčių yra, bet šito užsiimau, niekaip nesinori praleisti, nes čia labai teikia daug džiaugsmo. Šokis leidžia užsimiršti, pamiršti visus rūpesčius ir gal kartais ir tingisi taip anksti keltis į tą repeticiją, bet tikrai einant namo yra labai geras jausmas. Prieš atvykdamos į Klaipėdą žinojome, jog šiuolaikinių šokių pamoka bus ramesnė ir skirta pažinčiai su savo kūnu. Jaučiasi ta kita atmosfera, kaip Mišel sakė, kad čia labiau relaksaciniai dalykai vyksta. Taip, dabar žinok, aš visai nerelaksuoju. Prasitampam ir mes tam. Kai kurios iškalbintų pašnekovių šokį atrado visai neseniai, o kai ką šokis lydi visą gyvenimą. Esam savo gyvenime kažkur šokusios, tai nėra nauja mūsų gyvenime. Visada mėgau šokti, visur ir visada. Prisipažinsiu, apie modernų šokį buvau labai skeptiška. Galvoju, ką ten reikia matyti, kas ten vyksta, kodėl taip. Ir pabandžiau todėl, kad galvoju, ką čia tas kūnas dar gali padaryti. Ir viskas, ir mane taip užbūrė, aš jau dabar nežinau, kiek turėsiu jėgų ir sveikatos, tai tikrai būsiu čia. Į pensiją neišėjau, aš nieko nelankiau, nei jokių šokių, nei nieko, absoliučiai. Ir man dabar jau 73 ir šitą, tai mane tie šokiai, kaip pasakyti, išjudina, pakelia ir aš visai nesijaučiu, kad man šitiek metų.
jaunystės, vaikystės, netgi svajonės įgyvendinam. Buvo šeima, vaikai, net tas galvoj ir sąlygų nei galimybių. O kai išeini į pensiją, kokios didžiausios buvo svajonės jaunystėje ir vaikystėje? Šokiai, judėjimas, kelionės. Net ir su judesi varžančiomis kūno problemomis, šios moterys nekantrauja atvykti ir džiaugtis kiekviena šokių pamoka. Tu stengiasi daryti tiek, kiek tau leidžia kūnas ir galimybės. Ir jis žymiai lengviau juda. Juk šiaip tik pasukai galvą trašką, ten pasisukai, kažkas vėl skauda. O čia viskas apie tą stuburą. Mes esam tarybinės epochos vaikai, kurie neždavo man, žodžiu, maišuose didžiulius svorius, kurie dirbom ir namuose ir dažnai be vyrų pagalbos ir krūvius turėjom didelius, stovėdavom eilėse ir darydavom valgyti prieš tai po visą miestą lakstę ir žodžiu, turėjom labai sunkų fizinį moteriai nepakeliamą gyvenimą. Dabar sveikatos problema, aš nežinau, man atrodo, kad 100% turi ir mes su Virginija turim stuburo problemų rimtų. Man kineziterapeutas sakė, tik nesustok kasdien judėti. Kasdien šokti labai gerai ir jokių būdų nesustot. Nesustosi, bus rimtos stuburo problemų. Mes jau kalbėjom, ar ne, mergaitės, kad yra visi maži žingsniukai. Mums niekada neduoda 70 metų, tai nustemba žmonės. Tai aš manau, kad čia ir yra to rezultatas. Ir judėjimo, ir smegenų, ir kūno judėjimo. Viens ir du. Vasarą mes turim šiokį tokį atostogų laikotarpį, nors irgi turim šokių stovyklą vidury vasaros. Tai jaučiam, kad kūnas reaguoja blogai, kad pasilgsta to būtent gydymo metodo. Viską derinus mašiną, servise, važiuoti autobusu, lietus, viską padarysi, atvažiuosi, nes čia labai traukia. Buvo toks momentas, kai aš negalėjau čia ateiti. Tai net širdis skaudėdavo, taip traukė. Taip apie judėjimą kalba šokėjos Irena, Reda, Elena, Izolda, Reda, Laima, Virginija ir Violeta. Aš nesitikėjau šito, bet man paliko didžiulį įspūdį dėl to, nes žinot, aš šiandien pasijau, ypač šiandien, šiaip per visus šitus kartus, kiek mes buvom, bet ypač čia aš pasijaučiau, kad realiai aš nesiskiriu nuo šitų moterų. Niekuom. Man nebuvo jokios atskirties nuo jų, aš nejaučiau jokio, aš čia jaunesnė, aš čia mažiau kažkokios gal patirties ir ar kažką. Tiesiog atėjau ir realiai, jeigu būčiau mokėjus šokt ir šokus tenai su jom, turbūt visiškai taip pat jaučiaus kaip ir su savo amžiaus žmonėmis. Iš tų 3 užsiėmimų aš vis pastebiu, kaip vyresnio amžiaus žmonės tokie nelabai klusnus palyginus. Aš jaučiu, kaip mes mokykloje tokios labiau klausydavom mokytojo, o čia tokios šiek tiek kalba, bendrauja. Toks labai miela, aš suprantu, bet tiesiog labai juokinga, kai žiūri ir galvoju, jūs irgi neklausot, kaip ir mes. Labai gražu matyti, kad jų tos draugystės realiai ir primena mūsų draugystės mokyklos laikais. Lapkričio mėnesį iš senjorams pagalbą teikiančios organizacijos gavome ilgą laišką su vyresnio amžiaus moterų vardų sąrašu. Šios moterys judėti kaip šokius lankančios pašnekovės, net ir labai norėdamos, negali. Nuvykome pas 2 iš jų – Birutę ir Danguolę. Opa, aš tas atėjau. Labą dieną, mergaitės. Prašom, užėkit tokia, kiek jūsų daug. 3. Ir panūkės mano čia. Birutei 80 metų. Ji augo ir iki šiol gyvena Kaune. O pastaraisiais metais iš namų išeina tik su ramentais. Stengiuosi išeiti, bent jau dabar anksčiau tai jau kiekvieną dieną net nebūdavo net kalbos, kad neišeičiau pasivaikščioti. Dabar jau truputėlį būna, kad tik tai 2 ar 3 kartus į savaitę išeinu į lauką.
va pasivaikščiot, kai geresnis oras būna. Antroji mūsų pašnekovė - 78 kaunietė Danguolė. Kaip sako pati Danguolė, ji yra scenos žvaigždė. Tačiau dabar ji nebedainuoja, o ir iš namų išeina daug rečiau nei anksčiau. Kaip galiu, kaip palydė mane čia, nes aš bijau kristi, dabar slidu, jeigu ką. Aš daug vaikščiot negaliu, aš daug ant to gatvė, ant suoliuko, čia palei mūsų yra suoliukai, va, pasižiūrėsit kantiniai, tai ten atsisėdu. Danguolė jau daugiau nei 20 metų kovoja su vėžiu. Visai neseniai jis sulaukė jo 4-osios vėžio diagnozės. Birutė gyvena su stuburo stenoze. Būsena, kai susiaurėja stuburo kanalas, dėl ko žmogų gali kankinti skausmai, silpnumas, kūno tirpimas. Jai šiuo metu didžiausias įsigelbėjimas - skausmo malšinančios injekcijos. Be to, kovo mėnesį Birutei lūžo šlaunikaulis. Vaikščioti po operacijos tam tikrą laiką jai buvo išvis neįmanoma. Viskas labai gerai, bet 7 mėnesius aš nevaikščiojau. Reiškia, taip, vaikščiojimas buvo va, su šitu mano draugu ir ant vienos kojos triksenimas. Tokia esu optimistė iš viso. Ir niekada negalvoju, kad man bus blogai. Galvoju, kad vis bus geriau. Bet dabar jau biškai pradėjau abejoti, šiek tiek pradėjau. Nes problemų tikrai labai daug. O man nepatogu, gal sėsti. Mums patogu, viskas gerai. Super. Taip, tai buvo 2000-ieji, kada aš susirgau vėžiu, reikėjo operuoti. Tada iš ligoninės išėjau, turėjau 10 kokių operacijų, žinokit, aš. Tai tik padaro metai laiko, praeina ir vėl man reikia operacijų ir pagalvoju, kokia dabar, kaip dabar. Tiesiog susitaikai su tą padėtim. O ką daryti? Kaip suranda, tai taip, žinot, nejauku būna. Paveikia labai. Tiesiog nuo tų tyrimų pavargsti. Baisiai, tų aparatūrų, viską. Tai dar mano pažinikas sako, dar tu gyva, sakau, gyva. Aš viena, dukra Šveicarijoje vaikas čia ateis. Pavyzdžiui, dabar anūkė su Anglija dirba, dabar diplomas, nėra kam pas mane. Tai čia didžiausias išganimas to socialinės. Išsikovojau, kad ateina 5 dienas, bet po porą valandų, po valandą, tai žinot, ta minimali pagalba, kad atsiprašant, tarakonai nepradėtų lakstyti. Va. O taip, aš dar ne iki tiek, pati noriu savo pasidaryti valgyti. Aš nusiunčiu sąrašą, ką aš noriu, mane apiperka, aš paskui pasidarau pati valgyti, aš nuliptų laiptais, pati nulipu, va, ir užlipu pati. Bet kai man buvo, kad aš nevaikščiau, tai mane palydėjo porą kartų. Birutei iššūkių kelia ne tik fiziniai sunkumai, bet ir aplinkinių apatija. Ir aš priėjau prie durų ir šalia manęs taip pat priėjo jaunas vyrukas. Kiek jam? Tarp 35 ir 40. Jeigu duris stumėsi, aš lengvai atidarau, bet jeigu į save biški man sunku, su 2 ramentais man žinot. Ir jisai įsivaizduokit, jisai šalia mane stovi ir laukia, kol aš atidarysiu duris. Ir tada aš neapsikentus pasisukau, sakau, ar jūs negalite atidaryti durų? Tai jis paskui atidarė. Bet ir taip labai susiduriu va tokiose situacijose, tokiose smulkmenose, suprantat, ir tai labai žeidžia. Labai žeidžia. Danguolė džiaugsmą stengiasi rasti mažose kasdienybės smulkmenose. Nors judėjimą jai iki šiol apsunkina kadaise patirtas klubo lūžys. Jeigu dainu iki Laisvės alėjos, tai gerai. Prie fontano nueinu, ten atsisėdu. Ir ką, nueinu kavinę, kokios sriubos pavalgau. Makaroninė labai skani mūsų, Daukanto gatvėje. Paskiau, jau čia mano rajonas, aš čia ir pavalgyti galiu ir viską. Nereikia man čia lėkštės sriubos virti. Nesunku vaikščioti ir Sunku. Sunku, nes jūs minėjot, kad atrodo su tuo klubu ir sėdėti yra sunkiau, geriau vaikščioti, bet ir vaikščioti sunku. Tai kaip? Pavargsti.
pavargsti. Žinot, vis tiek užsisėdi, pavargsti. Žinoma, arba gulėt, arba vaikščiot. Arba gulėt. Vien sėdėt, pradeda skaudėt tą klubą. Tas yra sunkiausia, kad ta 4 aukšta, čia yra problema labai didelė man. To 4 aukštų, tai aš turiu didelę balkoną, tai aš kitą kartą pasėdžiu. Bet jau vasarą tai stengiuosi būti pajūry. Nepaisant fizinio apribojimo, abi moterys ir Danguolė ir Birutė turi savo stiprybės šaltinį. Abi pašnekovės mėgsta jūrą ir ten semiasi dvasinės atgaivos. 3 metų aš buvau, kai mamytė mane nuvežė į Palangą. Pirmą kartą, taip. Ir nuo to tai buvo labai mažai metų, kad aš praleisčiau. Ir dabar tai visi stebėdavosi, kaip tu su ramentais, ir su lagaminu, ir viena, ir kas čia tokio. O dabar su 2 biški sunkiau, bet aš tikiuosi, kad aš vėl eisiu su 1. Nepasiduodu, žinokit, mergaitės nepasiduosiu. Nepasiduosiu. Vis tiek dar važiuosiu prie jūros. Bet aš mėgstu jūrą, Palangą. Tai mane anūkė palydi ir aš atsirandu kur nors Pušyne, ten sanatorijoje, arba pas šeimininkę ateinu. Aš tada man jūra prapučia smegenis. Taip aš gaivinuos. Aš ten nesimaudau, nes negaliu lygsvaros išlaikyti. Aš belia pavaikštau. Lygsvaros neišlaikau aš. Vieną kartą lipau dar seniau į vandenį, palei krantą ir aš žiūriu, nesugeriu išlipti. Jau. Paskiau gerai, toks jaunas vyrukas padavė ranką. Tai aš tos jūros ir bijau. Aš tik tiek, kad aš pasivaikščioju. Birutė ir Danguolė prisimena, koks buvo jų gyvenimas ir koks jis yra dabar. Jos neslepia gyvenime patirto skausmo, amžėjimo duotų iššūkių, tačiau atmeta savigailą ir žada nesustoti. Aš viską ir tinklinį žaidžiau, ir krepšinį žaidžiau, ir lengvosios atletikos, ir gerai bėgau, ir į tolį šokau gerai, ir į aukštį šokau, dar ranką buvau susilaužęs. Suprantat, buvo visko, nes buvau labai judri, o paskui kažkaip tai, žinot, su gyvenimas kitaip pakreipė. Kaip aš galvoju, oi, duok man dar dabar 75 metus. O, bet irgi buvo problemų. Duok man 70 metų. Ojei, nepavysi. Bet irgi problemų buvo. O kada jos prasideda, tai ką žinau. Labiausiai tai man paveikė dukros mirtis labai stipriai. Tai vat, taip kad susitaikai, turi dėjuoti, atsisėsi, dėjuosi ir kam nors dėjuosi. Oi, tau čia blogai, čia kitos ateina, skambina, išsisako. Aš nemėgstu. Aš neigiamų emocijų vengiu. Nenoriu neigiamų emocijų. Reikia bėgti nuo jų, žinokit. Aš stipri. Kaip tas sakė, poliklinika, tu stipri, sako. Ką daryti? O kas beliko, žinokit, ar aš sėdėsiu, verksiu, kas nors nuo to pasikeis? Nieks nepasikeis, tik man bus blogiau. Tai ką dabar aš verksiu, tai kas iš to bus, jeigu aš dabar sėdėsiu ir verksiu? Tai net ir turbūt su manim bendrauti nieks nenorės. Sakys ta, amžinai nelaiminga, amžinai jai blogai, amžinai ten viską. Oi, tai tu šiandien turbūt labai tu sveika, jau turbūt tu gerai vaikštai, tu tokia nuotaika pas tave gera. Tai sako, man visą laiką gera nuotaika, tai ką dabar? Tai ar nuo nuotaikos man priklausys mano vaikščiojimas? Jeigu aš blogai eisiu ir aš verksiu dar. Tai ne, aš kaip tik turiu galvoti, ne, viskas gerai. Vat aš šiandien padariau 1 žingsnį, rytoj 2 ir gerai. Pasakoja Birutė ir Danguolė.
man atrodo, kad didžiausias pasikeitimas ir didžiausias lūžis vyko tai, kad aš tiesiog galvodavau, kad jeigu tu esi vyresnio amžiaus, tai tu automatiškai tapsi toks piktas, galima sakyti, arba liūdnas, toks, nežinau, toksai labiau į depresiją linkęs, sakykime. Nematysi tiek džiaugsmo. Ir tada, kai mes nuvažiavom pas absoliučiai kiekvieną iš šitų seniorių, tai jos visos buvo tokios pozityvios, man net keista buvo, nes pas mane turbūt tiek gyvenimo pozityvo nėra, kiek pas jas. Tai man va čia buvo toks galbūt labiausiai šokiruojantis dalykas, labiau negu tas, kad gali judėti arba gali nejudėti, nežinau. Bet ir tie maži prisilietimai prie judesio, kad ir išėjimas, pasivaikščiot, važiavimas prie jūros, toks labai savarankiškas, kur atrodo, tu nori, tu tai darai ten nuo 3 metų, kaip Birutė, ir tu pastoviai važiuoji ir netgi tie ramentai ar tos sveikatos problemos nesustabdo tavęs, tu vis tiek nori, vyksti dėl savęs ir... Darai. Jo, tai visai čia labai žavu. Aš tikiuosi, mes irgi būsim tokios užsispyrusios, kaip būsim jau amžiaus. Darbą rengė Emilija Šumska, Gerda Šlyterytė ir Mišel Zaslavskaitė.